Renovuojant pastatą Taikos prospektas 7, iškilo problemų dėl energinio naudingumo klasės. Pastatas Taikos prospektas 7 – tai buvęs verslo inkubatorius, kuriame dabar yra įsikūrusi VEPA – Visagino ekonominės plėtros agentūra. Poreikis renovuoti šį anksčiau gana padorios išvaizdos pastatą sukėlė daugelio visaginiečių sumišimą, todėl priminsime šio klausimo priešistorę. Sprendimą imti paskolą buvusiam verslo inkubatoriui renovuoti Visagino taryba priėmė 2021 m. lapkritį. Iki tol, kaip tuomet aiškino meras Arlandas Galagus, įvairiems miesto projektams vykdyti savivaldybė imdavo valstybės dotacijas, kurias reikėjo grąžinti. Мы брали государственную дотацию. Imdavome valstybės dotacijas. Dabar vyriausybė nusprendė, kad jei savivaldybė dalyvauja projektuose ir ima paskolą savo pastatų, tokių kaip Taikos prospekto 7, energetiniam efektyvumui gerinti, tai dalies dotacijų net iki 60% grąžinti nereikia. Tai yra, jeigu šiandien nusprendėme, kad imame šią paskolą, net ne paskolą, o kredito liniją. Priėmėme sprendimą, tai reiškia, kad iš ankstesniais metais paimtų 870 tūkstančių eurų nereikės grąžinti 531 tūkstančio. Šiuo metu baigiami šio pastato renovacijos darbai ir mes pasiteiravome mero, ar padidintas Taikos prospekto 7 pastato energinis efektyvumas ir ar pasiektas projekte numatytas A energijos taupimo lygis. Beveik visi darbai, kurie buvo pagal projektą atlikti. Dėl energinio naudingumo klasės priskirimo kilo tam tikrų nesutarimų. Galbūt dėl to, kad mes kaip užsakovas užsakame A klasės renovaciją. Tačiau, kaip paaiškino meras, projektuotojas neatsižvelgė į visų rūsių buvimą ir nenurodė reikiamųjų sandarumo kriterijų. Šis trūkumas nebuvo pastebėtas projekto ekspertizės metu, kurią, kaip ir tikėtasi, savivaldybė užsakė po projektavimo. Projektuotojas išdėstė visus šiam pastatui reikalingus darbus. Ką reikia padaryti? Jis pateikė projektą. Mes taip pat šį projektą išnagrinėjome. Tai yra, ekspertas taip pat davė pažymą, kad viskas yra teisingai ir ši klasė bus pasiekta. Atvažiuoja laboratorija ir atlieka tyrimus iš viso kriterijų sąrašo. Visi pasiekia A klasę, vienas ne, B. Mano nuomonė, tai projektuotojo klaida, nes kažkas nebuvo numatyta. Rangovas padarė viską, užsakovas irgi atliko savo dalį pilnai. Mero teigimu, dabar projektuotojas turi duoti savo paaiškinimus ir pateikti naują projekto versiją. Pasiteiravome, ar dabar A energijos taupimo klasė bus pakeista į žemesnę B klasę ir ar centrinė projektų valdymo agentūra apmokės savo projekto dalį. Kol projektas nepakoreguotas, kalbėti apie tai, koks jis bus ir kaip bus sprendžiama, sakau, kad laboratorijoje visi kriterijai atitinka A, vienas iš kriterijų B. Iš viso pagal įstatymą galima sakyti, kad tada jau viską reikėtų vadinti visą pastatą B. O kai projektuotojas spręs klausimą, agentūra į tai atsižvelgs, tai bus matyti. Ar agentūra dar turi sumokėti tam tikrą sumą? Agentūra žiūri, ar visos gautos lėšos buvo sukomplektuotos ir gautas nurodytas rezultatas. Tai yra, jei agentūra vis dėlto manys, kad teisingas rezultatas nepasiektas, gali būti, kad bus taikoma tam tikros sankcijos, nors agentūros atstovai posėdėje teikia, kad iš esmės finansuoja ir B klasės renovaciją. Belieka laukti visų procedūrų užbaigimo, kad pagaliau suprastume, kiek padidintas pastato Taikos prospektas 7 energinis efektyvumas. Iš pradžių jo renovacija kainavo maždaug 859 tūkstančius eurų, tačiau pasiekė 1 018 tūkstančių eurų. Atominio turizmo tema Visagine nepraranda savo aktualumo. 2009 m. gruodį, sustabdžius paskutinį, antrąjį Ignalinos atominės elektrinės bloką, visas Lietuvos ir ES dėmesys ir finansiniai ištekliai buvo nukreipti į vienintelio šalyje atominio objekto, kuris ilgą laiką tiekė elektros energiją ne tik Lietuvoje, bet ir į kaimyninę šalis uždarimą. Nepaisant to, po atominės elektrinės blokų uždarimo Lietuva nenustojo būti atominė valstybė. Nes atominės elektrinės uždarimas yra sudėtingas ir ilgas procesas, kuris, kaip planuojama, truks mažiausiai iki 2038 metų.
Atominio elektrinio uždarymo tendencija dabar pastebime beveik visoje Europos Sąjungoje. Kartu yra pastebimas susidomėjimas išsaugoti istorinį atominės energetikos paveldą ir juo remiantis plėtoti atominį turizmą, kaip pramoninio turizmo rūšį. Už 10 km nuo Visagino esanti uždaryta Ignalinos atominė elektrinė jau ilgą laiką yra viena populiariausių užsienio turistų lankomų objektų mūsų regione. Ir tokia išlieka iki šiol. Viena tokio dėmesio priežasčių – kinematografija. O tiksliau – amerikiečių serialas Černobylis, pasirodęs dar 2019 metais. Mūsų miestas yra atominės elektrinės miestas palydovas ir ilgą laiką buvo laikomas miestu, kuriame turėtų vystytis atominis turizmas. Tai viena iš Visagino savivaldybės plėtros strategijos krypčių, tačiau nepaisant to, pats miestas vis dar, galima sakyti, yra nuošalyje nuo turistų srauto. Todėl idėja sukurti Visagino energetikos muziejų išlieka aktuali. Rugsėjo 12 dieną Visagine vyko miesto vadovybės ir Lietuvos energetikos ir technikos muziejaus direktoriaus susitikimas, kurio metu buvo aptarti atominės energetikos paveldo ir saugojimo principai atominio turizmo plėtrai Visagine. Buvo aptariami Visagino savivaldybės teritorijoje esantys objektai ir erdvės, potencialiai patrauklios atominiam turizmui. Taip pat susitikimo metu buvo aptarta bendradarbiavimo galimybė, kuriant Visagino energetikos muziejų. Išsaugant atominį paveldą taip pat dalyvauja tarptautinis mokslinių tyrimų projektas Atominės erdvės, bendruomenės, materialumas ir atominės kultūros paveldo objektai – New Space, prisidėjęs prie Visagino savivaldybės bei energetikos ir technikos muziejaus bendradarbiavimo. Be to, šiuo projektu prisidedama ieškant įdomių sprendimų Visagino savivaldybėje kuriant branduolinės fizikos ir inžinierinės erdvės, kuriuose būtų kalbama apie atominę energetiką. Verta priminti, kad 2020 metų kovą Visagine buvo pristatytas dar vienas tarptautinio bendradarbiavimo projektas – atominis kultūros paveldas nuo žinių iki praktikos. Šiandien Ignalinos atominės elektrinės svetainėje jau veikia interaktyvus internetinis muziejus. Ten galima virtualiai apžiūrėti visą atominę stotį. Taip pat nuo šių metų pradžios svetainėje Atominis Visaginas atidarytas interaktyvus muziejus, kurį sukūrė Kauno Vytauto didžiojo universiteto mokslininkų grupė.